mūsų laikas jau atėjo beveik į pabaigą, turim dar kokią 10 minučių. Noriu vieną klausimą jūsų paklausti, kuris man pasirodė labai įdomus ir šiaip jis jaunimui yra pakankamai aktualus, remiantis to, ką jūs rašėt irgi savo knygą, aš papasakosiu trumpą istoriją, paprašysiu, kad jūs sureaguotumėt, nors jis nėra taip ir tampriai susijęs su to, apie ką mes dabar kalbėjom, bet vis tiek galvoju, nežinau, kitą kartą, kada aš jūs pasikviesiu, kada mums dar pavyks susėsti, tai noriu dabar paklausti. Jūsų knygoje yra vienas straipsnis apie reinkarnaciją. Ir jūs pakankamai kritiškai apie ją atsiliepėte ir pateikėte tokių kontrargumentų, šitą nežinau, kaip nereikėtų pavadinti ją tokiai teorijai, galbūt, ar mokymui, doktrinai, kažkokiai. Ir vienam žmogui, kur aš padovanau šitą knygą, jisai vartydamas turinį pamatė šitą straipsnį, perskaitė ir kitą dieną norėjo su manim pasikalbėti pakankamai išsamei apie jį, nes buvo supurtita šiek tiek jo pasaulėžiūra, nes jam buvo savaime suprantama, kad reinkarnacija yra. Toks kaip dalykas. Ir jūs negailestingai va dabar ją sutaršėt. Tai jeigu gali, trumpai, nežinau ar tai yra įmanoma, bet per kelias minutės pabandyti taip išdėsti tuos argumentus, galbūt ir kažkokių kitų yra, kuriuos jūs pateikėt šitam straipsnėje. Pabandyti pirmiausia apibrėžti, kas yra ta reinkarnacija, kas šitoks per dalykas ir kodėl jūs laikote, kad vis dėlto jinai yra klaidinga. Taip, na, reinkarnacija dabar yra labai, labai madinga tikėti ir ypač tarp intelektualų ir vat štai ypač vakaruose, na, ypač iš Indijos kilusios religijos ir filosofinės sistemos labai populiarios, ne čia kaip dažnai sakoma, kad vos ne visi Holivudo aktoriai, jie yra vienaip ar kitaip praktikuojantis budistą ar šiaip besidomintis. Budizmu. Tai taip be abejo, dabar aš čia tikrai neketinu tų religijų ar filosofijų kritikuoti, bet tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad kai mes kalbame apie savo testinumą laike ir sakytume, tuo pačiu pavidalu, ar daugmaž panašiu pavidalu, čia be abejo budistai galėtų sakyti, kad jie nekalba apie subjektą, jie kalba tiesiog apie tam tikrus sąmonės elementus, kurie ten persikonfigūruoja ir ten kažkas kita yra negu ta patus savo subjektas. Bet dabar į tai nesigilindami, na, tiesiog galėtume pasakyti, kad reinkarnacija tai yra manimas, kad tavo siela ar kažkokia dvasinė savastis, ji peržengia tavo fizinio gyvenimo ribas ir tu tiesiog atgimsti panašių ar identiškų pavidalų dvasinė prasme, na, kažkokioje kitoje būtybėje, gyvūne, žmoguje ar panašiai. Na, tai visų pirma, tai yra tokia labai konkreti nuostata, turinti sudėtingą turinį, tai dėl to jį gana sudėtinga yra įrodyti. Čia kaip tik ir yra, bet būtent tas atvejis, kai mes remiamės tuo onus probandi principu, turi įrodyti reinkarnacijos faktą būtent tas, kuris taip mano, labiau negu tas, kuris tuo netiki, nes tiesiog pati nuostata yra nelabai aiški, jos turinys nelabai aiškus ir gana yra ekscentriška pati nuostata. Bet mano kritika reinkarnacija labai yra susijusi su etiniais aspektais. Na, ten yra taip manoma, kad jeigu aš tikiu reinkarnaciją, tai tada aš galėsiu pabaigti tuos darbus, kurių nepabaigiau, arba ištaisyti tas klaidas, kurias padariau. Tai čia panašu kaip ėmimą paskolos iš banko, nesitikint atiduoti tą skolą per ribotą laiką, kuris mums duota šioje žemėje, nes bus galima toliau persiskolinti begalybę kartų, nes aš begalybę kartų gyvensiu. Ir mano gyvenimas ten eis iš gyvūno į gyvūną, iš žmogaus į žmogų, iš būtybės į būtybę ir tiesiog galėsiu už visas klaidas atsiteisti. Nes beje, abraomiškosios religijos, jos yra gana reiklios, netgi sakyčiau kategoriškos, bet gerąją prasme, kalbant apie etinius, moralinius gyvenimo aspektus. Tai va tokia etika, kokia vakaruose susiformavo, jinai nebūtų buvusi įmanoma be judaizmo ar krikščionybės.
ta vat, etinė atsakomybė ir, panašaus dalykai. Be abejo, graikai sukūrė savo pagonišką etiką, tokią našaunumo labiau etiką, judeokrikščioniška etika yra šiek tiek kitokia, bet, be jos mes vakarų žmogaus nesuprastume. Tai dėl to reinkarnacija jinai praktiškai torpeduoja tos etikos veiksmingumą ir, tada nėra to tokio ultimatyvumo ir imperatyvumo mūsų gyvenime, kai mes turime savo gyvenimą kaip skulptūrą atbaigti, nes mums nebus laiko ją atbaiginėti, mes turime padaryti tinkamus pasirinkimus, mes turime būti atsakingi už savo gyvenimą. Kartais tas argumentas pateikiamas prieš pačią krikščionybę, na kartais sakoma, kad jeigu tu manai, kad gerai elgtis reikia tam, kad tave Dievas apdovanotų dangumi, o blogai elgtis reikia tam, kad nepatektum į pragarą. Ir, dėl to religija dėl to ir yra žalinga, kad, na, etika supainioja su mūsų pomirtinio likimo viltimis. Tai iš tiesų taip nėra. Iš tiesų nėra taip, kad aš gerai elgiuosi tik dėl to, kad patekčiau į dangų. Aš taip galiu elgtis dėl to, kad myliu Dievą, o tai yra tolygu tiesiog paties gėrio kaip tokio mylėjimo. Tai va, tai šis argumentas negalioja pačiai tikėjimo nuostatai kaip tokia. Tai štai reinkarnacijos doktriną galima kritikuoti dėl to, kad ji sunkiai suderinama su etika, bet pačią religiją kritikuoti, na, iš panašaus požiūrio taško yra netinkama. Nebent pats tikintysis tik įdinga, jeigu jis iš tiesų elgiasi gerai ne dėl to, kad Dievą myli, bet kad bijo patekti į pragarą, tai tada jo tikėjimas yra defektyvus. Tai tada tokį tikėjimą reikėtų kritikuoti, bet netikėjimą apskritai. Na va, o šiaip reinkarnacijos doktrinai per daug pasitikė gamta. Transcendentinės abromiškosios religijos, jos yra antgamtinės religijos. Tiesiog mes nesudedame visų savo lūkesčių į gamtos rezervus, nes reinkarnacija numano tai, kad manyje yra prigimtinis elementas, kuris persikels į kitą prigimtinę plotmę. Nes iš esmės visos rytų religijos, jos na, labai turi tokį neišplėtotą transcendencijos supratimą, na, galbūt, na, šiokį tokį hinduizmas turi, na, negalima neigti, jis turi šiokią tokią metafiziką. Bet, pavyzdžiui, šintoizmas, daoizmas, tos ypač rytų Azijos religijos, jos yra gamtinės religijos, jos imanentinės religijos. Tai žmogus, kuris tiki gamta, jisai tada visus savo lūkesčius sudeda į gamtą. O būtent mokslas, jis ir naudingas tuo, kad parodo gamtos resursų baigtinumą. Na, visų pirma, mes žinome, kad visa tai turėjo pradžią laike. Prieš 13,8 milijardų metų įvyko didysis sprogimas. Ir pati visa tai jinai egzistuos na, ilgą laiką, bet stabili medžiaga bus ne visada. Ir pats erdvėlaikis tikėtina galbūt irgi dezintegruosis. Tai žodžiu, gamtos resursai yra baigtiniai. Tai galbūt čia jau taip darant prielaidą, kad ta reinkarnacija gali kažkiek tų ciklų išgyventi, vykti. Tai vis tiek ateis ta riba, kur gamta jau negalės mūsų tapatybės užtikrinti. Kažkada tas mūsų prigimtinis elementas, mumis esantis elementas suirs, arba ta terpė, kurioje mes galime įsikūnyti, jinai taip pat suirs. Tai čia tik tai tie, kurie fizikos nėra ragavę, jie gali tikėti, kad ten iki begalybės tas procesas tęsis. O jeigu tas ciklas pasibaigs kažkur, tai tada koks skirtumas? Arba tu dabar esi baigtinis, ar po N ciklų būsi baigtinis. Vis tiek šita grandinė jinai nėra begalinė, jinai kažkur užtruks. Tai dėl to nėra pagrindo jie tikėti. Ir reinkarnacija tiki tie, kurie praktikuoja tą gamtinį religingumą. Tai tie, kurie mano, kad gamta graži, mes tiesiog susiliekime su gamta, ištirpkime gamtoje ir Dievas yra gamta ir viskas gražu. Tai čia yra toks romantizuotas požiūris į gamtą. Galime žavėtis paukščiukų čiulbesių, bet žinokime, kad jie taip gina savo teritoriją.
O pati gamta, na, kruvinais dantimi ir kruvinais nagais. Tai jeigu mūsų negelbėja Dievas, jeigu nėra išsigelbėjimo iš Dievo, tai iš gamtos jo labiau nėra išsigelbėjimo. O tie, kurie tiki reinkarnaciją, tai jie va, ir tiki tais neribotais gamtos resursais, to gamtos tokiu negailestingumu, jos nelaširdingumu ir tai yra romantizuotas įsitikimas. Ir kaip sakiau, etinė prasme yra nekorektiška nuostata. Nes, na, neleidžia mums gyventi su pakankamu tonusu. Nereikalauja dėti pastangų, kad mūsų gyvenimas būtų tinkamas ir moralus ir aktyvus ir panašiai. Čia galime prisiminti dar motinos Teresės atvejį. Indams jos elgesys buvo nesuprantamas, nes jie manė, kad tie žmonės, kurie kenčia gatvėse, jie tiesiog atidirba savo karmą. Tai jam padėti net yra blogai, nes tada jam draudžiama tą blogą karmą sudeginti kentėjimais ir jos elgesys buvo nesuprantamas. Tai štai kokius skirtumus mes matome tarp mentalitetų hinduistinio ir budingo transcendentiniam religijom.